Sveikatos apsaugos ministerijos skelbtą konkursą laimėjo Respublikinės Panevėžio ligoninės direktoriumi paskirtas Mindaugas Vaitkus. Iki šiol ėjęs direktoriaus pavaduotojo medicinai pareigas. 5 metų kadenciją naujasis vadovas pradėjo rugpjūčio 8 dieną. Sveikatos apsaugos paskirtasis ministras Aurimas Pečkauskas akcentuoja, kad regionių ligoninių reikšmė auga, neišimtis ir Respublikinė Panevėžio ligoninė, tad naujojo vadovo laukia atsakingas darbas. Iššūkių ši gydymo įstaiga tikrai turės, kalbame apie didžiulį poreikį paslaugų užtikrinimui visam regionui, kalbame ir apie infrastruktūrinius investicijas, kurios turėtų turbūt sudaryti galimybės tiek ligoninės darbuotojams, tiek dirbti geresnėmis darbo sąlygomis, tiek turbūt viso Panevėžio regiono pacientams gauti, kiek įmanoma, geriausios kokybės sveikatos priežiūros paslaugas. Naujasis įstaigos vadovas teigia siekiantis užtikrinti kokybiškas ir prieinamas asmens sveikatos priežiūros paslaugas Panevėžio bei kitų Lietuvos regionų pacientams ir mano, kad jo kaip Panevėžio ligoninės vadovo prioritetas yra darbuotojai. Didelių revoliucijų ir reformų tikrai šitoje ligoninėje nebus. Vienas pagrindinių tai, ką akcentavau prisistatyme, tai yra bendravimo kultūra su visais darbuotojais. Nepriklausomai nuo to, ar jis yra klinikos vadovas, ar skyriaus vedėjas, ar gydytojas, ar slaugytojas, ar valytojas, ar ūkio dalies atstovas, išklausyti pastabas, kritiškai vertinti pastabas ir pagal tai priimti sprendimus, kad ne direktoriui būtų malonu, o visam kolektyvui. Nes direktorius vienas nieko nepadarys. Viską padarys kolektyvas, jeigu direktorius parodys jiems kryptį. Galbūt ir kolektyvas pasakys, kryptis bloga, tada tos krypties nesirinksim. Respublikinės Panevėžio ligoninės laukia dideli pokyčiai. Naujos infekcinės ligoninės statyba, priėmimo skubios pagalbos bei reanimacijos skyrių rekonstrukcija, kas leis užtikrinti dar efektyvesnį paslaugų teikimą pacientams. Vizija mano didžiausia tai yra, kad kuo daugiau pritraukti gydytojų čia į ligoninę, nes įranga pati ar pastatai neduoda asmens sveikatos priežiūros paslaugų. Reikalingi yra žmonės, kurie dirba su tą įranga, žmonės, kurie kalbasi su pacientu, kad ir ką sakytų dirbtinis intelektas ar visa kita, bet gydytojas yra žmogus ir pacientas nori dar žmogiško kontakto. Tai mano užduotis pagrindinė pritraukti kuo daugiau kolektyvo. Atitinkamai paskui šitą mes matysim ir gerėjančias kokybiškas sveikatos priežiūros paslaugas. Mindaugas Vaitkus Lietuvos sveikatos mokslo universitete yra įgijęs gydytojo pulmonologo profesinę kvalifikaciją ir biomedicinos mokslo daktaro laipsnį. Respublikinėje Panevėžio ligoninėje dirbo nuo 2016 metų. Po metų 2017 paskirtas direktoriaus pavaduotojų medicinai. Respublikinė Panevėžio ligoninė yra didžiausia šiaurės rytų Lietuvos gydymo įstaiga, kurioje veikia 5 klinikos ir dirba daugiau nei 2000 darbuotojų.